geras šuolis. Teleportavimas. Super galia. Koks supermenas, fainas vaidyti. Aš manau, kad jie visi trys neblogai atrodytų. Keliom minutėm drąsiai. Šalingam. Dainių šalingą? Tokį, kad vieną labai išskirti, nu, net nežinau, iš tikrųjų. Pasirinksiu Vilnių. New York'as gal? Šiaip Barcelona. Tokios nėra, iš tikrųjų mėgstu įvairią muziką, galiu daug. Nu, bet ką iš tikrųjų galiu klausyti. Vienos tokios neturiu, bet klausau realiai viską, ką groja. Šiaip viską klausau, koks žanras geriau, koks, nežinau, popsas, tarkim. A šiaip daina, tai nežinau, lietuviškas kokias.